Šiandien mes mokykloje tikrai turėjom labai, labai įdomią ir gražią dieną. Šiandien buvo pristatyta programa Samsung mokykla ateičiai prizas, išmanioji klasė, kurie atkeliavo į mokyklą dėka mūsų mokytojų, kurie dalyvavo programos mokymuose, pateikė idėją apie programavimo mokymą nuo pirmos klasės. Ir ši idėja buvo pripažinta ir jinai laimėjo pirmą vietą. Ir šios idėjos pagrindu yra parengta mokyklos techninių pokyčių projektas, kuris dabar yra ir įgyvendinamas. Būtent šita klasė kaip tik ir bus tas stimulas, kad mes galėsim toliau vykdyti plėtrą skaitmeninių priemonių mokykloje ir panaudoti interaktyvias technologijas įvairių dalykų pamokose. Pradinėse klasėse naudojama mini robotėliai, kurie padeda mokytojui organizuoti pamoką, įdomią pamoką, vaikai labai priema šitas naujas priemonės. Taip pat atsidarėme robotikos klasę, kur mums parėmė mokyklos tėveliai. Ir toje klasėje vykdoma ne tik tai robotų konstravimas, bet ir programavimas. Mokytojai, kurie kito rugsėjo pradės įgyvendinti mūsų projektą, jie jau mokėsi mūsų mokyklos bazėje. Mokytojai domėjasi su tom naujom technologijom ir naujom mokymo priemonėm ir kompiuteriniam programom. Turėjom du mokymus, o dabar planuosim rugsėjo dar kartą ir tikimės, kad mūsų partnerystė ateis ir kiti specialistai. Ir aš manau, kad mums turėtų sektis tai, ką mes išplanavom, nes esam pasiryžę tuo. Ir aš tikiu mokytojų noru tobulinti savo mokymo metodus, kad gerėtų vaikų mokymas rezultatą. Aš galiu pasidžiaugti, kad vaikai imlesni yra technologijom išmaniosiams ir jie mums irgi tampa mokymo asociacija partneriai, nes būtent išmaniosios technologijos ir padeda kurti komandinį darbą, kuris mums padeda būtent vaikams siekti tų gebėjimų, kurie jie net nežino, kad turi. Tai būtent ir šiandien mes ne tik šioje išmaniojoje klasėje, bet ir kompiuterių klasėse vaikai mokosi ir dabar mokosi įvairių technologijų ir jie susidomėjimo labai tą daro. Ir aš labai džiaugiuosi, kad vaikams būtent to reikia, nes mūsų tikslas yra, kad panaudoti kompiuterinės technologijas, išmaniasias, interaktyvėsias technologijas, panaudoti ne vien žaidimus, bet jų mokymuisi atskirų gebėjimų, ypač kognityvinių gebėjimų vystymui ir lavinimui. Programavimo reikia pradėti mokytis kuo anksčiau, nes yra šalių, kurios net ir pačias technologijas pradeda nuo pirmos klasės. Nes būtent maži vaikai, jauni vaikai, imlesni ir jie greičiau perpranta ir jie šiuolaikiniai vaikai sugeba panaudoti tai, ką mes galvom, kad jie nemoka. Sveiki, esu Indrė Stakėnienė, programos renkuosi mokyti mokymų vadovė. Mes labai džiaugiamės, kad Samsung Electronic pasirinko programą renkuosi mokyti kaip partnerius atsakingus už projekto Samsung mokykla ateičiai turinį. Ir šioje programoje kartu dirbame jau antrus metus. Ir džiaugiamės, kad tokia didelė kompanija nusprendė, jog jai svarbu mūsų ateitis, mūsų vaikų ateitis. Ir ji nusprendė investuoti į tos žmonės, kurie daugiausia prisilietė prie mūsų mokinių, tai yra mokytojus. Ir pirmaisiais metais daugiausia buvo nukreipta programa į kompiuterinius mokytojų gebėjimus, jų stiprinimą, tai, kad jie gebėtų technologijas panaudoti klasėje, ugdant įvairias dalykines kompetencijas. Tačiau po pirmųjų metų Samsung suprato, kad vien tik tai įgūdžiai ir gebėjimai nieko neduoda, jeigu mokytojai neturi noro, neturi tokio ryšto taikyti tas technologijas ir dėl to pirmaisiais metais, antraisiais metais ir toliau tęsiant programą, didelis dėmesys yra skiriamas mokytojų lyderystei, mokytojų gebėjimam įnešti pokyčius į savo bendruomenę. Pokyčių tvarumas, tai kad komanda, kuri atvyksta į Samsung mokyklą ateičiai,
mokymus galėtų įnešti kuo daugiau naudos į savo mokyklą, į savo bendruomenę. Yra labai labai svarbus Samsung kompanijai ir jie siekia, kad tie pokyčiai, tie baigiamieji projektai, kuriuos mokyklos ruošia, kad jie turėtų išliekamąją vertę, kad jie paliestų kuo daugiau vaikų, kuo daugiau bendruomenės narių, kuo daugiau mokytojų. Tai visų mokymų metu mokyklų komandos ruošia baigiamąjį skaitmeninių pokyčių projektą, kurį pristato finalinėme programos renginyje. Ir geriausiai pasirodžiusi komanda, kurios projektas tikėtina padarys didžiausią poveikį jų bendruomeniai, turi galimybę laimėti 10 000 eurų prizą Samsung technologijom įsigyti. Ir mes labai džiaugiamės, kad šių metų nugalėtojai yra Juozo Tubelio progimnazija. Vienareikšmiškai mažesnių miestelių mokyklos turi didesnę motivaciją. Tokia didesnė vidinė motivacija, aistra, kuri veda į priekį. Ir aš manyčiau, tai ir yra vienas iš pagrindinių aspektų, kurie nulėmė, kad šita komanda irgi laimėjo šitą projektą. Nes pirmųjų metų nugalėtojai yra taip pat mažo miestelio mokykla.